Sveiki, apvalaus kamuolio žiūrovai. Ir mes tradiciškai, ir mes, citata, ir mes pradedame podcastą šiandien apie aktualias krepšinio įvykusias. Mes grįžtame po beveik savaitės pertraukos ir mes grįžtame šiandien su grįžusiu Mantu, kurio nebuvo ilgai podcaste. Mantas ilsėjosi, atostogavo, deginosi ir... Nežinau, ar pasikeitė, įvertinsit patys, tada Emilis Vaičiulis, bei aišku, mūsų mylimasis Titas Kuodas. Tai sveiki visi. Sveiki. Sveiki. Sveiki, sveiki. Ir tada mes iš karto pradėjome, manau, nuo aktualiausios temos šią savaitę įvykusios, tai fantastiška. Donatas Motiejūnas grįžta į Eurolygą ir pasirašė su Eurolygos debiutantais, tai Monako klubu. Tai mano nuomonė yra, tai, kad Motiejūnas ten gali būti vienas iš lyderių. Pažiūrėsim, kaip jis pripras grįžęs į Europą. Senai nėra žaidęs tokio žaidimo ir manau, kad tikrai, jeigu jam bus viskas gerai, tai jis turėtų būti vienas iš lyderių komandoje. Kaip manote jūs? Nu, labai įdomi situacija su Motiejūnu. Kiek čia 3 metai Kinijai praleisti. Liktis dar buvo trumpam į NBA grįžęs, pažaidė San Antonijos Spurs komandai, bet, nu, man vis tik kyla klausimas, ar Motiejūnas prisitaikėsi Eurolygos krepšinį, nes atsimenam, kad Motiejūnas buvo atvykęs prieš pat koronaviruso atrankoj į neklystų Europos čempionatą. Ir ten tikrai jis atrodė blankiai, tai vat, man kyla klausimas, ar Motiejūnas sugebės prisitaikyti prie Eurolygos, nu, bet pažiūrėsim. Emilį. Labai įdomu bus pamatyti Motiejūną Eurolygui. Na, gal nebus pagrindinis žaidėjas, na, bet manau, tikrai startiniam penkete turėtų žaisti. Nu, man atrodo visai įdomus tikrai pirkinys iš Monako pusės. Aš manau, galbūt Donatas jo į Monaką ir su tą mintimi, kad galbūt Kinijoje bus lyga be užsieniečių. Tai... Žaidimas Europoje jam gal šiek tiek apsaugo, kad jisai turės sezoną ir mano žiūrovo pusės tikrai bus įdomu pažiūrėti, kaip atrodo Donatas Motiejūnas, kadangi Kinijoje mes jo mažai matėm ir ten jisai žaidė su silpnesniais tikrai varžovais ir ta statistika buvo lengviau pasidaryti. Na, aš Donato pusės, tai manau, jam bus irgi išbandymas, kadangi, na, Kinijoje, manau, buvo lengviau ir ta statistika ir atkovotų kamuolių statistika darytis lengviau. Tai iš tikrųjų bus įdomu pažiūrėti, kaip Donatas atrodys Europą. Ne, Kinija tai yra visiška statistikos lyga, ten Jimmeris Fredetas po 70 taškų mėto, kas antras sunkinės, tai, nu, ten tikrai, tik tai gali rinkti taškus su lygoje, o realaus krepšinio, nu, nežinau, kai ten nėra daug. Tai jo, sutinku su Titu, ką ir kalbėjau, kad nu, Kinija ir Europa yra labai skirtingos lygos. Tai jau greičiausiai einame prie to pačio Monako, bet visai tokia kitokia tema, tai jau girdėjome greičiausiai, kad ir Heisas turėjo keltis į Monako klubą, tačiau Heisas pasiekė žinių, kad Heisas kelsis veikiausiai į Barceloną, pašarą. Aš manau, Heiso pusėje geriausiai jam būtų žaisti... Manau, kad Monako ekipoje ten yra silpnesnė komanda, jis ten būtų vienas iš lyderių, nes Barcelona tikrai surinkus galingas sudėtėlė ir ypač Heiso pozicijoje, manau. Bet Heisas greičiausiai kelsis į Barsą, pažįstamas treneris, Šaras, geriausias Lietuvos treneris, manau, nu, galbūt po Žibėno. Nežinau, bet vis tiek, manau, Šaras geriausias, po to eina Žibėnas, mano nuomonė. Bet tai klausimas atei, nu, apie Heisą Barcelonoje, kaip mano? Nu, labai iš tikrųjų nustebinęs, nustebinusi žinia, tikrai irgi galvojau, kad Heisas eis į Monaką klubą, bet štai tai, tokia naujiena išlindo, Heisas Barcelonos komandai turbūt atsidurs vietoj Adamo Hangos turbūt, jo vieta. Na ir pažiūrėsim, aš čia galvoju, kad Heisas suras vietą Barcelonai, nes Šarui patinka tokie žaidėjai, kurie sugeba gerai įmesti taškius ir gerai gynasi. Čia tokie grinai Šaro stiliaus žaidėjai, tai manau, kad Heisas tikrai atras vietą Barcelonai ir padės Barcelonai galbūt laimėti Eurolygos čempionų titulą. Sutinku su Titu, kad Šarui patinka, kad geri gynėjai, geri metikai. Na, manau, pretenduoja į Eurolygos čempionus su tikrai neblogos atitim šiais metais. Ką manai tu, Mantai?
Nu, man atrodo, iš Barcelonos pusės tai gerai, kad jie pasiėmė Heisą, kadangi jiems trūko tos trečios pozicijos, buvo kalbama galbūt apie Nikolą Kalinčių, tada, tačiau jis išėjo į Cervena Zvezdą ir, na, iš Heiso pusės, žinoma, aišku, kad jie norėjo įsitvirtinti NBA ir jam nepasisekė. Na ir Monakas, manau, labai buvo geras šansas paimti Monakui. Ir tikrai, ten, manau, būtų ir taip pat atsiskleidęs dar labiau galbūt. Tikrai sudėtis nėra Monako pati stipriausia, tas ten tikrai galėtų būti lyderis. Na, o Barcelona, jis manau, kad bus labiau antras, trečias numeris, galbūt daugiau trečias negu ketvirtas. Ir, na, kaip sakė, tikrai jo gynyba labai gera, elitinė, gal sakyčiau, net tas pats tritaškių pataikymas labai yra geras. Na, pažiūrėsim, kaip seksis Barcelonai šiais metais ir kaip su tuo finalo ketvirtu. Nu, Barcelona dar domėjosi ir Gabrieliu Deku, kuris praeitą sezoną Jo, pabaigė girdėjau. Aš jo Oklahoma City pažiūrėjau ir Thunder girdėjau. komandai, tai taip, Dekas irgi būtų visai įdomus žaidėjas, bet atrodo, kad Deko nebus Barcelonos ekipai. Tai gerai, tada einame prie CSKA. To klausimas toks yra, ar Maskvos CSKA, jeigu gauna pangosą, ar jinai yra stipriausia komanda pagal sudėtį. Aš manau, kad jie dabar pagal sudėtį yra stipriausia komanda. Nu, aš taip asmeniškai manau pagal sudėtį, bet aš net nemanau, kiek girdėjau, kad Kienas Bankosas greičiausiai į Partizaną kelsis. Šitos žinios yra pasiekęs, nu, bet nu, čia tai yra visi. Aš tai manau, kad Pangosui geriausia buvo likti Zenite, mano nuomonė. Jis ten buvo lyderis ir jį ten visi mylėjo, jis buvo ten tiesiog dievukas, tai aš manau tai, bet aš nemanau tikrai, ar Pangosas dabar keltųsi į CSKA, nors gali būti, bet manau, jam Zenitas buvo fantastinis, manau, jis turėjo likti Zenite, kaip manote jūs? Nu, man tai šiek tiek netgi gaila, kad visi šie žaidėjai, Lidėjus, Panteris, Pangosas, turbūt eis į Eurocup komandą. Vis tiek norėtųsi pačius geriausius žaidėjus Europai matyti Eurolygui. Nežinau kaip jums. O kalbant apie tą klausimą, ar jeigu gautų CSKA Pangosą, būtų stipriausia komanda Eurolygui, tai taip, aš galvoju, kad CSKA būtų stipriausia komanda Eurolygui. Aišku, jie turi labai daug žvaigždžių, Švedą, Klaiburną, Milutiną, nu, tas pats Grigonis irgi galim priskirti prie tų žvaigždžių. Tai jo, pažiūrėsim. Bet kaip ir tu, Edvinai, sakai, turbūt Pangosas kelsis į Partizaną, bet dar, nu, vis tiek neaišku, kuris kelsis, nes dabar ir vyksta kova tarp CSKA ir Partizano dėl šio žaidėjo. Jo, iš tikrųjų, aš irgi manau, kad CSKA būtų, na ir dabar gal stipriausia, bet įdomu, kaip susižais su tie lyderiai, visi švedas. Pangosas, na tai taip, Zenitis tikrai atrodė neblogai, į Eurocupą, maybe, nežinau, iš tikrųjų netgi. Nu, manau, kad Partizaną žaidėjus vilioja savo pinigais, nes tikrai, manau, ten ne tai, kad lygis, bet pinigai, nes, na, jeigu tokius žaidėjus kaip Lidėjus, Kevinas Panteris galima prisikviesti ir kalbama apie Keviną Pangosą, tai manau, kad ten tikrai biudžetas yra didelis. Na, aš iš jo pusės sakyčiau, geriau jis keltųsi į CSKA, nes, na, su Partizanu tikrai nėra viskas aišku. Ir ten tie pinigai vieną sezoną gali būti, kitą sezoną jų gali ir nebūti. Tai labiau aš sakyčiau, kad už CSKA, nes vis tiek tai yra Eurolyga, žingsnis dar pirmyn ir jeigu ten jisai būtų pagrindinis atakų organizatorius, tai būtų jam dar ir galbūt būtų arčiau žingsnis į NBA, nors šiais metais jam nepavyko. Tačiau iš CSKA pusės, jau žiūrint tų gynėjų, aišku, būtų labai daug, tikrai būtų daug. Tas pats Hakėtas, Švedas, Grigonis. Na, tie patys rusai, na, galbūt jie labiau VTB žais. Tai jo, tikrai, manau, bus viena iš stipriausių ir net galbūt tas gynėjų tandemas bus vienas stipriausių. Bet kas man gaila su Pangoso situacija, kad nu vis tiek aš galvoju, jisai, nu, nežinau, ar jūs man pritarsit, bet yra antras geriausias įžaidėjas Europai po Šimisičiaus. Įžaidėjas? Jo, įžaidėjas. Nežinau, ar pritarsit, bet man taip atrodo. Nežinau, Nu. tai kas geriau tau, Kalatisas? Man tai Pangosas geriau už Kalatisą, nežinau. Aš manau, Man pasirinkčiau atrodo, galbūt Kalatisą. Mitičius šį sezoną atsiskleidė labiau. Pangosas taip pat turėjo gerą sezoną, tačiau gal ne tiek ir galbūt, nu jo, aš pritarsiu, galbūt Mitičius tikrai geriau atrodo, vis dėlto jie čempionai tapo su Šeinu Larkinu tikrai gerai atrodo, tačiau galbūt
Angusas šį sezoną galės įrodyti, kad jis galbūt geresnis yra. Na, tai va, man dėl to reikia gaila. Bet man dėl to reikia gaila, kad Pangosas, nu, jis vis tiek yra elitinis žaidėjas, topinis Eurolygos žaidėjas, jis kelias į Eurocupą. Nu, man taip kažkaip, nežinau, vis tiek skaudančiai dėsis, nežinau kaip jūs, bet aš tai Eurocupą nelabai žiūriu, aš vis tiek esu tas Eurolygos fanbojus. Na, bet Eurocupas irgi pasikels Eurocupo levelis, manau. Bet dabar irgi, ar nebus taip aišku iš karto, kas laimės. Partizanas, aiškiai, pati stipriausia komanda atrodys tada, kuri tikrai turės. Galbūt Virtusas dar pasipriešęs. Nu, gal ir Virtusas. Rytas. Rytas iš jais Eurocupą perkels. Ne, jeigu rimtai, tai Rytas šiais metais Eurocupą būtų laimė. Tai čia nieko keistų. Su Emilis yra 100% teisus. Rytas laimėtų Eurocupą. Gerai, dabar manau, Austinas Hollinsas keliasi į Zvezdą ir prieš sezoną, prieš komplektaciją, Titas netikėjo, kad Zvezda gali būti stipri. Taip, aš sakiau dėl Greg Monroe, tu galbūt taip dar sakiau dėl Maiko Džeimso, kuris galėjo keltis į Zvezdą. Ir kiek žinau, dabar Maitas Džeimsas medžioja NBA kontraktą ir jeigu jos negausi, tai greičiausiai grįši į Europą ir tenais Zvezda jau yra su pasiūlymu. Nu, netikiu, kad Maikas Džeimsas gali eiti į Zvezdą, nu, nežinau, tiesiog netikiu. Nu, čia niekas netiki, bet kiek aš domiausia, tai taip ir yra, bet aišku, dar yra įdomu, jeigu negauna kontrakto Maiko Džeimsas, nu, kur jis galėtų keltis, nu, sunku pasakyti, taip jis galėtų gal keltis į tą patį Makabį galbūt, bet nu, tenais irgi yra. Žalgirį. Ne, Žalgiris neįpirktų jo, čia Maikas Džeimsas, kai kainuoja, nežinau, milijoną. Nu, kažkas tokio, jo. Vieną žodžią, Edvina, jeigu Maikas Džeimsas persikels į Zvezdą, tu duosi 10 eurų. Tai tu man 20, sakai, man atrodo. Nu, kad ir 20 eurų, jeigu tikrai jis persikels į Zvezdą, 20 eurų tau duosi. Gerai, tada apie Austinas Hollinsas, nu, aš sakau, kad tai tikrai Zvezda yra puikus variantas, bet manau, Zenitas galėjo irgi pasilikti. Jo, Zenitas tikrai galėjo jį pasilikti. Nu, Zvezdus, sakyčiau, visai neblogas žaidėjas, pakeitė Jordaną Loidą, kuris kelias į tą patį Zenitą, tai, nu, visai neblogas žaidėjas ir tikrai Zvezda, man atrodo, nuo praeito sezono sustiprėjus. Dar jeigu Maiką Džeimsą gauna. Dar gauna Maiką Džeimsą, dar 20 eurų, tai visiems gerai, visi džiaugiasi. O taip, Zvezda, manau, irgi pastiprėjo, labai pastiprės. Paeitą sezoną ir pateks į play-offus, kaip manot. Play-offus tai nemanau, bet kad pakovos dar play-offų, tai taip. Sutinku. Nu, aš manau, kad Zvezdai tikrai reikėjo lyderio pakeisti Jordaną Loidą, kadangi jis išvyko ir buvo tikrai komandos lyderis. Na, Tervenai Zvezdai tikrai reikia tų žvaigždžių, kadangi vis tiek dabar pinigai didesni pas kitą Belgrado klubą Partizaną ir na, jiems reikia žvaigždžių, kaip ir atėjo Kaliničius, reikėjo kažkokio dar vieno žaidėjo Austiną Hollins ir manau, kad labai gerai, kad pagrėbė jį, nes na, kiek girdėjau, jis norėjo tikrai gan didelių pinigų, tačiau jiems tokių nemokėjo, nei Zenitas ir na, ant stalo, manau, liko Tervenas Zvezda, kuri patikė mažesnį šiek tiek pasiūlymą, tačiau na, Austinui Hollinsui, manau, niekas nebuvo likę. Na, o iš Cervenos pusės tai tikrai labai geras lyderis. Manau, kad bus vienas ryškiausių Cervenos Zvezdos. Na, o dėl play-offų nemanau kažkaip. Aš labiau linkęs 15-14 vietą. Na, aišku, jeigu, kaip sako Edvinas, Maikas Džeimsas persikeltų, tada tikrai, manau, dėl play-offų būtų kova, bet kol nėra Maiko Džeimso, tai manau, kažkur 14-15, nors gal bus gera chemija, galbūt gerai susižaistai, visko gali būti, bet kažkaip labiau galvoju apie tą 15-14 vietą. Kaip manot, kas užims aukštesnį vietą, Zvezda ar Žalgiris? Žalgiris? Gal Žalgiris, aš manyčiau, vis tiek stipresnė biškina, na, aišku, lyderiai gal ten, Austinas Hollinsas galbūt geresnis yra, bet manau, kažkaip gal... Aš asmeniškai manau, kad Žalgiris su Panathinaikos kovos dėl 13-14 vietos. Nu?
visai irgi neblogas spėjimas, aš galvoju, kad Žalgiris maždaug koks, nežinau, 11, 12 bus kažkur tokį vietą užims. Taip spėjai. Manau, kad galbūt kovas dėl 8. Nu, pažiūrint, kokios ten komandos yra, tai tikrai, nemanau, nu dabar, Emilija, tu pasisakykiau, kiek čia bandai ir nepavyksta. Na, aš tai manau, kad Žalgiris, nu, tikrai į play-offs turėtų patekti. Mano manimo, aš Žalgirio fanas, tai noriu ir tikiu, kad pateks. Bet žiūrint, nu, kokios komandos ten yra, nu, Eurolyga tikrai yra sustiprėjusi ir tikrai stiprė. No. Ir aš manau, kitais metais, jeigu dar gauna į Eurolygą kelsis Partizanas, ir jie gali tapti uždarą lygą, nu, tai, sakau, bet tikrai Eurolyga labai sustiprėjusi ir aš manau, kad, nu, Žalgirį taip, nuo 11 iki 14 vietos, manau, jie gali ten taip pasikovoti. Jeigu Emanuelis Mudija į Žalgirį, jeigu ne, manau, garantuota 15-14 vieta. Bet jeigu Emanuelis Mudija, tada nuo 11 iki 14, aš taip asmeniškai manau. Nu, pritaršiu tavo nuomonį. Aš galvoju, irgi, aišku, norėčiau į tą aštuonetą, tačiau jo, matosi stiprios tos komandos ir, aišku, galbūt jau dabar nešaras, galbūt neišėjtų kovot kaip anais metais, tačiau aš manau, kad tikrai būtų galima, na, kaip galbūt kokią 10-11, galbūt 9. Bet šiaip tas aš, nu, pasakyk. Tu sakyk. Čia miškiai tema, bet jeigu rytas tai taip į Eurolygą pakovosite kažkiek ar ne? Pažiūrint kada, nes pavyzdžiui, nu čia sakau, čia dabar sunku, jeigu dabar jie ateitų, tai aš sakau taip, nu jie ten būtų paskutinį arba prieš paskutinį, jeigu dabar ateitų Eurolygą su tokia komplektacija, bet jeigu jie turėtų ten 10 milijonų biudžetą, Giedrių Žibėną, prašau, viskas prieš akį, beje, Apolus Kamuolys galbūt su padarys savo komandą Eurolygoje, kuri galės, va, mes va, turim va, 1,80 m, ketvirtą numerį, Kapočių turim centrą, aukščiausias komandoje. Manau, Mantas bus šeštas men. Ir, manau, ten Ovidijus, aš, Emilis, galėtumėm būti playmakeriai. Eurolygos čempionai. Eurolygos čempionai būtume. Jo. Ir, aišku, mes galbūt dar, manau, mūsų galėtų būti ir pasikviesti kokį į galbūt į mūsų rankšučių padavinėtojus, tai, manau, Sarulį galėtų gal tiktų mums. Nežinau. Gal Mindaugą? Mindę? Mindė, manau, taptų mums 12 žaidėjas. Jaunas dar. Potencialą turintis. O, ne, nežinau. O treneris, kas būtų pas mus, irgi sunku pasakyti. Irgi, na. Gal tą Kofalą pasikviesim į komandą dar. Tai čia dar visko gali būti. Tai gerai. Variantas. Labai geras variantas, manau. Tai va, einame tada iš karto prie kitos temos. Leo, manau apie Monaką, apie Leo, galbūt Leo Vestermanas, bet taip trumpai. Nu, tikrai, manau, Leo tai yra geras pasirinkimas Monako, asmeniškai, manau. Jo, aš irgi tau pritarčiau. Leo, reik bandyti atgaivinti karjerą ir Monakas tikrai yra to komanda, kurią jis gali tai padaryti. Barsui netrodė puikiai. Monakė? Pažais. Gerai, manau. Gali... Ai, nu gerai, Emilija. Tarp lyderių. Galima tarp lyderių. Sakyk dabar. Nemanau, ar Leo bus tarp lyderių, bet jis tikrai bus atsarginis, geras, kaip atsarginis, manau, bus geras. Leo Vestermanas turi puikiai asistuoja ir dar turi puikų tritašį pataikymą. Tai manau tikrai. Dar gal man tas kažką pridės. Aš galvoju, kad galbūt nepasiseka tikrai Vestermanui tos aukštesnės komandos ir galbūt jam, bet kaip sakėt, Monakas tikrai yra ta komanda, kuris iš jos gali pakil galbūt. Nežinau, gal aš labiau sakyčiau galbūt kaip žiūrės trenės. Aš galbūt sakyčiau ir pagrindinį galbūt jį galėtų naudot ar nuo suolo kylantytis, bet na, tikrai Vestermanui reikia gaivinti karjerą ir manau, kad galbūt reikia gero sezono ir galbūt na, vėl bandyti kabintis, tačiau matome, jam nesiseka. Žiūrėsim, kaip bus, bet manau, Monakas tikrai yra geras pasirinkimas ir iš Monako pusės, manau, geras pasirinkimas. Tai gal Leo Vestermanas išaus pirmajame kelinėje iš vidurio aikštės prieš CSKA? Galbūt.
Galbūt tai va. Dabar einame biški prie vasaros lygos, tai puikus, koks yra Garubos potencialas Rocket klube. Tai aš asmeniškai manau, kad Garuba kol kas, nežinau, ar jis ten gali būti kažkas įspūdingo, bet manau, gal koks 10 žaidėjas, 9 gali būti šį sezoną. Ačiū. Nu, aš tai galvoju, kad Garuba šiaip turėtų jau nuo pat pirmo sezono labai prisidėti prie Rockets komandos. Man jis toks yra, kaip turi potencialą tokių prime Serge Ibaka būtų, Thunder laikų Serge Ibaka, kuri yra labai atletiškas, gerai pataiko, gerai atrodo gynybai, man jis tokią žaidėjo potencialą turi. Tai aš galvoju, kad tikrai Garuba jau nuo kito sezono taps labai svarbi Rockets klubo dalis ir padės Rocketsam, nu, gal pakovoti jau ir dėl play-offų, vis tiek jau turi jaunų žaidėjų. Ir galbūt ir Rokas įpateks play-offus. Garuba, manau, bus šį sezoną gal netiek svarbus, na, bet ateičiai tikrai padės Rokecams. Šį sezoną nelabai manau, kad pateks į play-offus, bet turi, sakau, jau labai jaunų žaidėjų. Tikrai pasiėmė gerą draftą piką. Ir dabar, nežinau, man tai tu kažką papagamant tokio. Aš dar pridėsiu greitai, kad jie dar irgi pasiėmė labai talentingą žaidėją Šengūną iš Turkijos, kuris irgi labai puikiai atrodė vasaros lygoj. Nu, manau, kad tikrai Garuba bus svarbus galbūt kitose sezonuose, kadangi pirmas sezonas vis tiek NBA. Nemanau, kad juo labai pasitikės. Jie, manau, reikės vis tiek įrodyti tą vertę. Na, manau, kad pritarsiu galbūt Titui, kad tikrai jis galėtų turi potencialą būti Serge Ibaka, tačiau jie manau, kad šiek tiek galbūt metimo reikėtų. Gynyba yra tikrai labai gera. Na, o apie Šengūną, tai irgi pritarsiu, tikrai labai geras turkas ir manau, kad Rockets komplektuojasi labiau panašiai kaip Grizzlies. Na, daug komandų dabar jaunų žaidėjų, bet na, abejoju, ar jie pateks į play-offus, vis tiek tokia labiau komanda, kuri atgaivina save po praeito sezono ir žiūrėsim, kaip su tais jaunais žaidėjais seksis. Tai gerai, tada einame prie lietuvių šį kartą, tai pradedame nuo Kulbokos, tikrai, manau, puikiai Kulboka, geriausiai, kaip manot, geriausiai pasirodė vasaros lygoje iš lietuvių? Jo. Be jokių kalbų. Manau, taip, tikrai. Šiaip tas Kulboka dar praeitais metais buvo lyginamas su Rytui, galėjo, tai ir girdėjau, kad galbūt ir, nu, bet tikrai, manau, geras žaidėjas Kulboka, išaugo, tikrai puikiai dirbo ir manau tikrai, kad Šarlotėje jis gali kažką padaryti, manau, asmeniškai. Manau. Na taip, Kulboka tikrai nustebino irgi mane, toks tikrai atrodo visi solidus žaidėjas, gerai pataiko, gerai visai ginasi ir galbūt jau savo pirmam NBA sezone turės NBA svarbią rolę, pažiūrėsim. Labai nesitikėjau iš Kulbokos iš pradžių, bet kai pamačiau, tikrai patiko ir nežinau, ką daugiau pridurti. Gal nebus iš tų žaidėjų, bet bus matyti. Kulboka buvo, manau, kad jiem ramiausiai sekėsi žaist, kadangi jis tiek turėjo tą jau kontraktą prieš vasaros lygą dvipusį ir jau jisai į vasaros lygą atėjo tik labiau savai įrodyti, bet na, kontraktą jis jau turėjo, ne kaip kiti lietuviai žaidintys vasaros lygoje, jiems labiau, manau, reikėjo įrodinė tą vertę. Na, iš Kulbokos pusės tikrai jisai per tuos metus Bilbao klube galbūt sako, kad na, net tokie buvo geri metai, kokie užpraeiti buvo, tačiau tikrai Kulboka turi to talento. Gynyboje jo tikrai, kaip girdėjau, neatakuos po kapšiu, kai tikrai atakuodavo į Europoje. Na, tikrai jisai tritaškį dar labiau patobulins ir manau, kad tikrai jisai šį sezoną, jeigu Šarlotėje pasirodys kaip 14-15 žaidėjas, kada registruojamas, kada ne, jeigu jis turės tą tritaškį, tai manau, kad bus labai gerai, bent jau šiam sezonui. Aš taip irgi manau, kad tikrai taip. Tai va. Tai va, einame tada prie Jakubaičio, tai manau, jūs nuvylė Jakubaitis, ar vis dėlto, nu taip, 50-50, kaip sakant, jūs asmeniškai. Vasaros lygų žaidimas.
šiek tiek nuvylė mane, šiek tiek nuvylė, tikėjausi vis tiek daugiau iš Jakubaičio, galvojau, kad vis tiek parodys tą savo patirtį, vis tiek jis yra, jau galim sakyti, pagal tos visus jaunimus patyrę žaidėjas, nes tiek jau gavo Eurolygos patirties, tai tikrai tikėjausi iš Jakubaičio daugiau ir, nu, Jakubaitis turbūt taip nusirašė savo galimybės jau šį sezoną perskelti NBA su savo tokiu nekokiu pasirodymu ir turbūt liks dar bent jau vieną sezoną Barcelonos klube. O jo, tikėjau daugiau. Negavo Jakubaitis daug žaisti, bet, nu, gal Barcelona daugiau pažais. Jakubaitis, manau, šiaip yra antras galbūt lietuvis vasaros lygoje pasirojęs, tačiau man kaip ir sakyti, tai kad tikrai jisai iš tų žaidėjų turėjo daugiausiai patirties, bet galbūt buvo suabejotina jo patirtimi Europoje iš trenerių pusės, kadangi galbūt jie pasitikėjo tai žaidėjus, kurie jis matė iš arčiau. Na, Rokas galėjo, manau, parodyti ir geriau, tačiau galbūt neužteko jam tiek laiko. Tai gerai, tada, manau, apie vasaros lygo tiek ir dabar einame prie Žalgirio ryto dažniausiai, nu, manau, bus Žalgirio ryto aptarimas, tai gandai apie paskutinį ryto ir Žalgirio naujoką, tai aišku, žinome, kad Žalgiris derasi su Emanueliu Mudija, vardas sunku, bet pavardė gerai ištart, man sakas, bet vardas kol kas ne, Mudija, tai, bet po tokio tikrai, manau, gerai suždė vasaros lygoje, tai kiek žinau, kad jis gali, galbūt jau net yra, galbūt ir sulaukęs kontraktų iš NBA. Nes manau, nu, kodėlgi, manau, kad tikrai kažkokio NBA komanda jam gali pasiūlyti kontraktą, tačiau Žalgiris irgi jam siūlo kontraktą, todėl visko gali būti, kad jis kelsi ir į Žalgirį. Bet aš manau, jeigu Žalgiriui nepasiseka prisiviliuoti Mudiją, tai aš nežinau, jiems reikės tada labai greito sprendimo, nes nu, su Mudijaja derasi ir laukia jo atsakymą, tai pažiūrėsim, kaip bus. O apie rytą, tai ką kalbant, tai tikrai yra kol kas, kiek išlindusi man pavardė, tai TJ Bray, Panathinaikos klube žaidės kairirankis, tai va, kairirankis irgi gerai pataikantis tritaškius, tai nežinau, gal kažką pridursit ar ne? Nu, apie Mudijų situaciją, tai, nu, kažkaip vis tiek abijoju, kad jisai persikils į NBA, nes NBA į žaidėjų marketas yra labai perpildytas, vis tiek dabar tokie, vis, nu, tipo, dabar netaip sunku pasakyti, bet, nu, galiai labai dabar NBA yra mažai vietos į žaidėjams ir, kažin, ar Mudi yra tas pasirinkimas, kuris yra labai svarbus NBA komandoms, tai va, dėl to abijoju. O dėl Niko Brėjaus situacijos, tai iš tikrųjų nežinau labai apie šitą žaidėją daug, bet kaip be būtų, žaidė Panathinaikos ir visai atrodo solidų žaidėjas ir visai, manau, neblogas pasirinkimas ryto komandai. Kad pasirinkimas neblogas tai jo, bet tai čia tik gandai, nes TJ Bray tai yra tikrai rytui tikrai labai geras žaidėjas, bet kiek žinau, kad jeigu jie, nežinau, jie tik tais galbūt predomina, jie dar gal kontraktų nepatikė, gal negali jo įpirkti, nežinau, gal jis apie 100 PM ir kainuoja, bet žinau, kad rytas greičiausiai iš galygos paims kažkokį žaidėją, nes Moskaliūnas buvo nuvykęs, asistentas, tai manau taip. Gal dar Emilis ir Mantas kažką trumpai pridurs ir tada keliaujame prie kitų temų. Abudu naujokai, na, tie gandai, jeigu pasiseks, tai bus didelė pergalė abiems komandoms, nepasiseks, reikės ieškoti naujų žaidėjų, ypač Žalgiriui. Na, manau, kad tikrai su Manueliu Mudijai būtų labai gerai, jeigu pasirašytų, tačiau, na, reikės lauktos rugpjūčio 29-os, jeigu nepasiūlys NBA klubai. Na, turėtų nepasiūlyti, aš taip galvoju, kitas, manau, kad pasakė, kad tikrai tas žaidėjų ir šiaip gynėjų marketingas yra didelis. Na, o gal Žalgiris, aš vis tiek manau, jeigu neišėjtų su Emanueliu Mudijai, tikrai manau, kad kažkiek turėtų galbūt žaidėjų, kuriuos, na, turi susitarimą, tik tai galbūt jų neskelbė viešai. Na, o rytoj, tai manau, kad girdėjau, reikia tikrai kombo gynėjo, kuris galėtų ir šiek tiek kurti ir duot polime naudos, tikrai ir tritaškį pataikyti, tai TJ Brėjus, manau, vienas yra iš tų žaidėjų, kuris tikrai galėtų duot rytoj. Na, jeigu rytas gaus šį žaidėją, tai manau, irgi taip pat bus labai didelė pergalė. Tai va, tai dar apie Karterį kažkokį ten Tysoną, ar kaip jis ten girdėjo Žalgirio, tai va, tai gerai, tai tada einame dabar taip prie kitų paskutinių dviejų temų, tai ar Žalgiris pateks į top 8, tai mes jau beveik aptarėme, bet šiaip tis, nu, maždaug kokią vietą dabar prognozuojate, taip va, taip ne
aiškia, tipo aiškia. Va tokia va, viena, ne du, bet aiškia. Tai gal aš paskutinis pasakysiu, tie tai pradėk. Aha, nu čia toks tikrai labai, labai įdomus klausimas, kaip ir pasijau, kad Žalgiris turbūt kovos maždaug tarp 10-11 vietos, tai aš spėju, kad jeigu gaus mūdį, Žalgiris užims 10 vietą. Mano prognozės su mūdėjum 7 vietą. Na, gal biškai pervertinu, bet bus matyti. Aš pagalvos, galbūt Čileris vis tiek padarys tas labiau išvadas, jeigu sezono pradžia paeis. Na, aišku, aš Žalgirio pusės fano tikrai sakysiu, galbūt aukštesnė vieta, čia visko gali būti, aš spėjau 8 vietą, aišku, viskas, manau, ir nuo sezono pradžios paaiškės šiek tiek, ir, na, kaip Šileris prisitaikys antram sezone prie naujos komandos, ir galbūt tie patys nauji komandos nariai galbūt pritaps gerai, ir visko gali čia būti. Tai mano nuomonė, su Mūdija yra 12 vieta, be Mūdijos 14. Bet dar ką pridursiu, tai Mūdija tikrai daug kalėms Žalgirio žaidime. Ir nes, nu, taip ten yra, nu, nors skaitant galbūt gerai, pakeisiu su Mūdija 11, be Mūdijos vis tiek, sakau, 14. Sakau, 11-12, bet sakau, jeigu taip apsiręs, tai, nu, gerai, te būnė iš lietuviško fano. Pusės 11 vieta. Tai va, o dabar einame prie ryto, tai kelinta, nu gal ne kelinta, ten FIBOj ne taip yra, bet gerai, maždaug top, nors jo, kelinta vieta užims rytas, tai sakau, yra top 16, net FIBOje bus įkrintamosios varžybos, kaip ir NBA padarytos įkrintamosios, bet sakau, bet tas, dar ką pridursiu, bet tas vat, formatas, nu, taip, prie tais metais suprantama, bet šiais metais galėjo gražinti garantuotų 16 rungtynių formatą ir viskas būtų gerai, bet, nu, taip, atkrintamos padarytos tikrai labai gerai, o tas, nu, 6 rungtynės, nu, nu, čia tikrai yra blogai. Tai rytui kokią vietą prognozuojate? Nu, tikrai toks labai irgi klausimas įdomus. Rytas turbūt irgi turi dvi pusės, arba gali labai rytui pasisekti, arba gali labai susifeilinti, bet aš galvoju, kad rytui pasiseks, ir aš galvoju, kad rytas pateks į top 8, bet top 8 iškris. Aš būsiu optimistas ir duosiu rytui 4 vietą. Nežinau, kodėl taip galvoju, bet palaikysiu. Jie turi žibieną, Emilija. Jie turi žibieną. Tai taip. Iš karto žibienas reiškia pergalės. Aš manau, po praeito nesėkmingo sezono rytų čempionų lygui, manau, kad D8 turėtų patekti rytas. Nors grupė tikrai yra sunki, tačiau manau, kad galbūt praeis. Turbūt turėtų praeiti grupė. Na, 8, aš nežinau, kiek realu patekti į top 4, na, bet aš labiau galvoju, kad bus top 8, nežinau, kuri ten vieta top 8 bus, tačiau aš sakyčiau top 8, na, aišku, jeigu top 8 susiseks labai gerai ir rytui, galbūt bus ir top 4, tačiau, nu, kol kas sakau top 8. Aš manau, Vilniaus ryto fanai išeis į gatvės. Ir tai reiškia, kad rytas laimės čempionų taurę. Laimės pirmą vietą, pasims taurę ir atkeliaus su juo į Vilnių. Bet manau, kad jeigu kitais metais, tai greičiausiai ar vyks čempionatas Vilniuje. Finalinis ketvertas ar aštuonetas lygtas. Jeigu nepakeisim. Tai gal to ir palinkėkime Žalgiriui patekti top 8 ir rytui laimė čempionų lygą. Jo, nu, Žalgiris, manau, rytas galbūt, čia aš iš ryto fano pusės pasakiau, bet jeigu tokio aš optimisto, nu, tai labai labai tikiu ir manau, kad top 4 tikrai bus, nes, bet vat, man tai, manau, rytas, manau, mes po pirmojo etapo galėsim daugiau ką pasakyti. Po pirmojo etapo. Jo, pritarčiau, nes vis tiek matytume, kaip atrodo rytas. Tai gerai, ačiū visiems, laukite apvalus kamuolys Eurolygos komandoje, mes greit ateisim, kelsim čempionų taurę į viršų ir manau, kad mes tikrai būsim komanda, kuri laimės Eurolygą ir bet kokią CSKA ar Barsą nupūs, manau.
Tai va, tai laukite komandos, ačiū jums, iki kitų kartų, su jumis buvo šiandien Vasetas, kolegos, Titas Kuodas, Emilis Vaičiulis bei Mantas Berkumas. Tai ačiū visiems ir iki kitų kartų. Iki. First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh.